Rosadas, maravilhosos números, pobres guardiões, queridas mulheres, caras capitãs, pobres caravanas, queridas mulheres, caras nachos, queridas mulheres, queridas mulheres, chefes, queridas mulheres, lunas caralhos, comandos caras, caras alexandros, queridas estantes, queridas caralhastas. Garštus, caras centras, pirmasis numeris, Tadas Paška. Trečiasis numeris – Rokas Šipkevičius. Penktasis numeris – Vaidotas Pečiukas. Šeštasis numeris – Ernestas Jonkus. Septintasis numeris – žaidžiantis treneris Simonas Serapinas. Devintasis numeris – Arvydas Eidutavičius. Vienuoliktasis numeris – Laurynas Lučinskas. Tryliktasis numeris – Laurynas Mikalauskas. Septynioliktasis numeris – Arvydas Kačinas. 22 numeris komandos kapitonas Aidas Viršilas, komandos treneris Simonas Serapinas, trenerių asistentas Silvestras Steponas. Šioms rungtynėms teisėjauja Darius Šomka, Vytis Kanelis ir Henrikas Majus. Prašom visų atsistoti, kad skambės Lietuvos Respublikos himnas. Yeah.
Jankus. Thank you.
Arvydas Kačinas. Thank you.
Thank you.
Liudas Valentinas, pirmas mėnesio pažanga. Šikevičius antras mėnesio pažanga keitimas. Pirmas žmogus, kuris tempė. Tu pirmas. Gerai. Aš tas. Liudas Valentinas antra asmeninė pražanga. Keitimas. Paulius Parafanikas, pirmas mėnesio pražanga.
Karas nacijos pirmas minė pražyba. Here we go!
Thank you.
Kuznecas antra asmeninė pražanga. Thank you.
Ernestas Jankus, pirma asmeninė pražanga. Thank you.
Andrius Mikulinas. Thank you.
čia asmeninė pažanga. Yeah.
Thank you.
Deividas Keturys, ketvirta svetinė pažanga.
Thank you.
Tadas įvažiavęs nesportinę pažangą. Thank you.
Kraška ir Raimas Nacius.
Prošką antra asmeninė pražanga. Let's go.